Tiesa, šventas tavo vardas. Kodėl melskitės taip? Tėve mūsų, kuris esi danguje. Tiesa, šventas tavo vardas. Evangelijai pagal Matą, 6 skyrius, 9 eilutė. Ah, prabusk, mano siela, ryto aušroje. Noriu virpinti arfos stygas, pabusk. Taip noriu giedoti ir šlovinti jo viešpatį nuo ryto iki vakaro ir nuo vakaro iki ryto. Dievas to vertas, kokia didį jo galybė, koks tvirtas jo glėbis, koks maloningas, kantrus ir gailestingas yra jis. Baiminuosi, kad mano šlovinimas yra per silpnas šiam galingajam viešpačiui. Mano giesmė tik paiga dainelė, mano gyvenimas jam tik vargonos pastangos. Ne, aš nesugebu tinkamai šlovinti. Esu tik žmogus, bet ne angelas. Tačiau Dievas sako, aš esu maloningas ir kantrus. Žinau, kad jis priima mano šlovinimą, mano gerą intenciją. O gražiausia yra tai, kad jam patinka mano giesmelės. Kur yra toks Dievas, kad pasipriešintų savo vaikams, kuris labai myli savo vaikus, kuris myli skuba pas jos ir yra šalia. Taip gražiausia mūsų viešpatyje, tai, kad jis myli mus mumyse. Todėl šlovinkime ir garbinkime viešpatį, nes jis yra tėvas pasigailėjęs mūsų. Šlovinimo metu viešpats rūpinasi savo tauta ir vaikais. Jis daro stebuklus, gydo silpnuosius ir invalidus, ligas, išvėja piktasias dvasias, atleidžia kaltes, vaikia mūsų sielą, teikia džiaugsmą ir ramybę. Kaip gera, kad būtai šlovinime kartu su viešpačiui. Tačiau mano slėgia, mano nešventumas ir netobulumas mane graužia sąžinę prieš jį ir aš užmerkiu akis. Tada suprantu, jis nori atleisti, nori apvalyti mane. Tuomet pajuntu džiaugsmą, nes aš juo tikiu. Dievas mano nuplovė negarbės nebėra. Aš esu laisvas šlovinti jį ir būti su juo. Aleliuja. Dėkoju Jėzui, kad nutiesi kelią link Dievo. Tu atleidai, aš esu laisvas jį šlovinti ir garbinti. Stoviu švarus ir tyras prieš mano galingąjį Dievą. Šlovinu ir dėkoju. Ar galėčiau gauti kažką geresnio nei būti su tavimi viešpačiu? Amen. Mano siela šlovink viešpatį. Ir visa, kas manyje šlovina jo šventąjį dvasią vardą. Šlovink viešpatį mano siela ir neužmiršk, koks jis geras. Viešpats yra gailestingas ir mylintis, lėtas supykti ir kupinas ištikimos meilės. Kaip tėvas gailisi vaikų, taip viešpats gailisi jo pagarbiai bijančių. Viešpats padėjo savo sostą danguose ir jo karališką galybę viso valdo. Šlovinkite viešpatį visi jo angelai galingieji vykdantis jo įsakymą, paklusnus jo tartam žodžiui. Šlovinkite viešpatį visos jo galybės, jo tarnai vykdantis jo valią. Šlovinkite viešpatį visi jo darbai visose jo viešpatijos vietose. Šlovink viešpatį mano siela. Psalmė 103 skyrius. Nuo 1 ir 2 ir 8 ir 13 ir 19 iki 22 eilutės. Amen.